pokalbis su dienos svečiu. Ir su radio eteryje, kaip įprasta tokiu metu, prasideda pokalbių laida pokalbis su dienos svečiu. Lietuvoje ir daugelyje Europos šalių vandens tiekimas gyventojams kol kas yra savivaldybių nuosavybė ir prerogatyva. Tačiau labai greitai situacija gali pasikeisti. Briuselyje jau rengiami teisės aktai atversintys kelią įmonėms privatizuoti geriamąjį vandenį, kuris visuomet buvo ir turėtų išlikti visuomeninė gėrybė, bet netapti preke. Šiandien laidoje mes kalbiname būtent iš šios akcijos Lietuvoje koordinatorių Juozą Neverauską. Labą dieną. Labą dieną. Briuselyje, kaip minėjau, jau yra rengiami teisės aktai atversintys kelią įmonėms privatizuoti geriamąjį vandenį. Paprašysiu, kad pakomentuotumėte visiems klausytojams, kokie tai teisės aktai. Daugelis žmonių turbūt, manau, nėra įsigilinę ir nesupranta situacijos grėsmės. Taip, aš manau lygiai taip pat, kaip jūs sakote, todėl, kad dar ankstesniais metais, nuo 2011 metų, Briuselyje pradėjo rengti tokią koncesijų direktyvą. Tai yra su tikslu viešąjį sektorių, visuomeninį sektorių labiau liberalizuoti ir leisti privatizuoti tam tikras sritis. Na, o kas tai yra? Tai yra medicinos paslaugos, gydymas, tai yra transportas, tai yra ir kas baisiausia iš visų tų, tai yra geriamas vanduo, geriamo vandens tiekimas. Ta koncesijų direktyva bandė koreguoti mūsų profesinių sąjungų Europinė federacija, tai yra, kad vanduo būtų išskirtas kaip išskirtinė situacija, nes dar 2010 metais Jungtinių tautų Generalinė asamblėja priėmė tokią rezoliuciją, kad vanduo yra žmogaus teisė ir kad gyvybiškai svarbus mums labai dalykas. Tačiau Europos komisijos struktūros neišjungė vandens iš tos koncesijų direktyvos. Ir patiliukais vis stumė į priekį, netgi mūsų žiniomis buvo pasakyta vyriausybėm, kad reiškia, nesikonsultuokit su visuomenė. Pritarkite koncesijų direktyvai, kad tada biudžetai bus lengviau galės pakelti savo naštą, o naštą perkelkim piliečiams, ant piliečių pečių. Tai va, tai tokia koncesijų direktyva mums labai grėsminga, ypač kas dėl gerimo vandens tiekimo, nes mes kartais gal ir nesimastom, kiek tai mums gyvybiškai svarbu tas vanduo. Ir paprašysiu, kad pakomentuotumėte taip pat, kokius padarinius atneštų vandens privatizavimas. Mes turim pavyzdžius, kuriuos turi mūsų kolegos, kaip, pavyzdžiui, Berlyno visuomenė labai pasipiktinusi. Jie sako, mums buvo žadėta, kad bus pusiau privati, pusiau visuomeninė ta tiekimo struktūra Berlyno vandens, tačiau praktiškai buvo privatizuota ir jie teigia, berliniečiai, kad gaunam prastą, brangesnį vandenį. Portugalai, kur buvo leista privatizuoti kai kuriuose vietose, 4 kartus tarifai šoko ir kasmet dar po 6% kyla. Taip pat iš Londono, iš Bordo miestų turim tokią informaciją, kad pakilo kainos, kad kokybė bandoma užtikrinti visokios cheminiais preparatais, kaip didesnis chloro kiekis ir taip toliau. Reiškia, kokybė negerėja, kainos kyla, ir žmonėm tampa daug sunkiau tą vandenį įsigyti. Jau nekalbant apie kitą pasaulį, trečiąsias šalis, kur praktiškai baisios ligos, visa kita, kur žmonės neturi švaraus gerimo vandens. Tai galima sakyti, eiliniam vartotojom iš ties jokios naudos tai neturėtų. Netgi priešingai. Iš praktikos eilinis vartotojas mokėtų aukštesnės, didesnės kainas už aukštesniais tarifais ir ko gero, kaip ir kitur, galim sulaukti tokių pasakymų, kad mes turėtume puikų Lietuva vienintelė praktiškai šalis, dar šiek tiek dar neartim mūsų požeminį vandenį, kurį naudojam gėdimui, mes galim, taip sakant, pradėti krauti kažkam tai didžiulius pelnus, o patys tik mokėti didesnės sąskaitas. Nu, kaip manote, kodėl apskritai rengiamas toks įstatymas, kam jis galbūt naudingas? Žinot, Europos komisaras, kuris kaip tik tai atsakingas
už šitą sritį, vidaus rinką ir vartotojų apsaugą, keistokai, jisai reiškia Mišel Barnier. Jis buvo paklausęs vokiečių žurnalistų, kaip čia gali būti, kodėl jūsų patarėjai pačių didžiausių privačių kompanijų vadovai. Jo atsakymas buvo toks, aš jų nesirinkau. Reiškia, praktiškai vyksta didžiulis lobizmas, nes iš to galima daryti didelius pelnus. Aišku. Tikrai, kaip matome, nusimato didžiulė grėsmė, na ir kaip tai padaryti, kad kiekvienas iš mūsų kaip galime prisidėti, kad vanduo nebūtų privatizuotas, jau kviečiu klausytis po keletos muzikinių kūrinėlių. Pokalbis su dienos svečiu. Grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame kalbame apie tai, kaip Briuselyje jau rengiami teisės aktai atversintys kelią įmonėms privatizuoti geriamąjį vandenį, kuris visuomet buvo ir turėtų išlikti visuomeninė gėrybė, bet netapti preke. Todėl tarptautinės socialiai aktyvios organizacijos ėmėsi iniciatyvų suburti visos Europos piliečius, skatindamos išreikšti savo nuomonę prieš vandens tiekimo privatizavimą ir pradėjo tarptautinę akciją Vanduo yra žmogaus teisė. Šiandien laidoje mes ir kalbiname būtent šios akcijos Lietuvoje koordinatorių Juozą Neverauską. Sakykite, peticijoje yra minima, jog parašai yra renkami visoje Europoje. Kiek ir kokių šalių jau pasisakė prieš būtent vandens privatizavimą? Galbūt aš norėčiau pradėti dar nuo to, kad kodėl visoje Europoje. Pereitais metais Europos Sąjungos institucijos išleido tokį dokumentą, kad Europos piliečiai gali dalyvauti paruošiant atitinkamus dokumentus, tai yra įtakoti tam tikrus sprendimus. Tai Europos piliečių iniciatyva. Europos piliečių iniciatyva tokia teisė atsirado nuo pereitų metų balandžio mėnesio ir Europos visuomenių paslaugų federacija, kurios narėme yra ir mūsų federacija, griebėsi kaip tik tai organizuoti vieną iš pirmųjų ir užregistravo kartu ten su kitom dar dviem organizacijom Europos piliečių iniciatyvą. Pagal Europos piliečių iniciatyvos reikalavimus, reiškia visoje Europoje, visose Europos Sąjungos šalyse galima rinkti parašus ir kad Europos institucijos Briuselyje atsižvelgtų į piliečių norus, tai turime surinkti nemažiau per metus laiko, nemažiau kaip 1 milijoną parašų ir nemažiau kaip 7 šalyse turi būti surinkta minimali kvota. O minimali kvota yra atitinkamai nuo turimo europarlamentarų kiekio padauginus iš tam tikros skaičiaus. Taigi parašai renkami visose Europos Sąjungos šalyse. Ne sąjungos narės negali pasirašyti, nebus atsižvelgta. Bet mes turim 27 Europos Sąjungos šalis ir visose Europos Sąjungos šalyse parašai yra renkami. Dabar jūs klausite, kiek yra surinkta. Mūsų iniciatyva yra eina gana gerai. Bet reiškia pagrindinai, tai sakyčiau, todėl, kad labai aktyviai įsijungia Vokietijos piliečiai. Jie tiesiog kaip cunamis. Jie taip nuo gruodžio mėnesio pradėjo pasirašinėti, kad šiuo metu visoje Europos Sąjungoje mes turime apie šiek tiek daugiau kaip 1,5 milijono parašų jau surinkę. Minėjau, kad reikia minimumo 1 milijono, tai mes jau turim virš 1 milijono surinkę. Ir minimumo 7 šalyse turi būti surinkta kvota. Šiuo metu 8 šalyse yra pasirašyta. Tai iš vienos pusės yra labai gerai, bet iš kitos pusės akcija kol kas ir peticijos pasirašymas nestabdoma, nes norima, kad piliečių žodis būtų tikrai svarus, kad Europos komisija, Europos parlamentas gautų labai svarų įrodymą, kad Europos piliečiam ne bet kaip ir jie nenori vandens tiekimo privatizavimo. Taigi surinkta parašai jau minimali kvota Vokietijoje, Austrijoje, Belgijoje, Liuksemburge, Slovakijoje, Slovenijoje, Suomijoje. Ir kuo aš labai džiaugiuosi, kad surinkta minimaliai jau mažiausiai reikalavimas skaičius ir Lietuvoje. Lietuvos piliečiai pabuvo aktyvus, žinoma, tam teko nemažai mums pasidarbuoti ir per radiją, ir per televiziją. Ir šiuo metu labai džiaugiuosi jūsų pasiūlymu pakalbėti jūsų radio laidoje, nes manau, kad mūsų piliečiam yra svarbu suprasti, kad atitinkamai kažką tai darydami, jie patys gali nulemti savo ateitį. Aišku.
O norintys lietuvaičiai dar išreikšti savo nuomonę, kur jie tai galėtų padaryti ir apskritai kas gali pasirašyti peticijoje? Pasirašyti gali Europos Sąjungos pilietis, turintis rinkimų teisę. Reiškia Lietuvoje nemažiau kaip 18 metų turintis pilietis. Taip, pirmas dalykas. Tai turi būti Lietuvos pilietis. Nu, arba kitos Europos Sąjungos šalies pilietis, nes mes turime ir ne Lietuvos piliečių gyvenančių Lietuvoje. Tai tie jau jų parašai nesiskaitys. Pasirašyti galima internetu. Labai paprasta. Mes turim specialiai tinklalapį tokį įkūrę. Vanduo visiems. Manau, kad labai vienu žodžiu surinkę tą vanduo visiems, visi ras nuorodas, kaip tą padaryti. Tai padaryti internetu. Kas neturi interneto, galima atsispausdinti popierinę formą, popierinėmis formomis renkam. Ten yra taip pat parodyta mūsų tinklalapį. Tačiau mes labai džiaugiamės, mes turim ir mum padėjėjų prisijungusių, kaip Darnios plėtros institutas. Martino Mažvydo biblioteka, mūsų partneriais parašų rinkimo ir bet kurioje bibliotekoje, Lietuvoje užėjusi bet kurį bibliotekos skyrių, o jų yra apie 1300. Bet kuris pilietis gali pasirašyti, jam padės pasirašyti arba internetu, arba popierinėje formoje. Tik tai pagal Europos Sąjungos ir mūsų valstybės reikalavimus reikia turėti asmens dokumentą. Arba pasą, arba ID kortelę, arba atsiminti savo asmens kodą. Nes parašai bus visi tikrinami tiek internetu pasirašyti, tiek popierinėse formose. Vyriausioji rinkimų komisija patikrins, ar tikrai Lietuvos piliečiai, ar turintys tam teisę pasirašyti. Tik tai tada, kai bus jau galutinai suskaičiuoti visi balsai, įskaityti ir mes busim prisidėję prie Europos piliečių iniciatyvos. Aišku. Na ir iki kada bus galima pasirašyti, surinkami parašai? Mūsų akcija yra iki rugsėjo mėnesio iniciatyva. Tačiau kitą savaitę spręsime, va tie organizacinis komitetas, ar dar pasirašinėti iki rugsėjo mėnesio, ar jau sustoti kažkur tai apie Liepos pradžią, kadangi mes turime pakankamai šiuo momentu parašų. Tai visus labai kviečiu būti aktyviais ir toliau pasirašinėti. Ir kadangi artėja Europos parlamento rinkimai, kad Europos Briuselio tie klerkai nenukreiptų dėmesio į Europos parlamento rinkimus ir kad neužmestų kitų dalykų. Todėl mes kitą savaitę tarsimės ir paskelbsim visiems piliečiams, ar mes stojam vidury Liepos, ar mes renkam iki rugsėjo mėnesio. Todėl kviečiu visus užsukti į bibliotekas, kviečiu visus prisėsti prie interneto, susirasti mūsų tinklalapį vanduo.lt ir pasirašyti. Interneto pasirašymas trunka gal pusantros minutės. Ačiū Jums už informaciją, tiesiog raginame visus šiek tiek labiau įsigilinti apie tai, kas vyksta ir kas planuojama vykti, kokie planuojami priimti įstatymai. Kviečiu visus piliečius būti piliečiais. Ten daug mūsų centriniam tinklalapį, tai yra angliškas, kuris paleistas Briuselį, yra daug labai geros informacijos, daug labai gerų ir vokiečių ir kitų laidų įdėtų ir informacijos apie veiksmus ir tai kviečiami piliečiai, būkite piliečiais ir darykime Europą tokią, kokią mums reikalinga, ne klerkam, ne kažkokiam tai valdininkam. Aišku. Na ir pabaigai net neklausimas, o jau tradicinis tapęs palinkėjimas visiems RSD radijo klausytojams, ypač prašome tų pašnekovų, kuriuos radijo stotyje kalbiname pirmą kartą. Aš norėčiau, kad jie visada būtų, kiek įmanoma turėtų daugiau džiaugsmo gyvenime ir štas, kad tą džiaugsmą turėtų, linkiu visiems geros sėkmės ir taip pat būti aktyviais ir kurti savo ateitį visiems kartu. Nu, aš priminsiu, jog šiandien laidoje kalbiname akcijos Vanduo yra žmogaus teisė koordinatorių Lietuvoje, Juozą Neverauską. Ačiū Jums už išsamius komentarus. Ačiū, viso ko geriausio. Labai ačiū, viso gero.